biesdorius. Čia tik mediniai bairiai. Stresas 16-metį mergaitį mėnesį laiko, jau mėnesinės vėluoja. Kas čia dabar daryti, nusiperka neštumo testą, pasidaro, nu, akurat nešti. Grįžta namo, pasako mamai, mama, nu tai ką, dabar persicirkinai, tai va, dabar imi telefoną, na, skambini savo gražuoliu ir staigiai, jeigu jis čia prisistato, pati ragelį įsitraukia irgi, nu tėvai, tai ką, dabar chujarini namo, prisicirkina mūsų seneliais būsim. Greit tik tai atlikė tėvas, jau čia sėdi visi trys namie, laukia, kol atvažiuos žentas. Ir čia tik tai per langą mato toks lambas. Buuu, auksinis visas, blizga labiau negu katino pautai. Sustoja, durys čia atsikelia, koja tokia lakierka krokodilo išlenda. Pats įsistebė visas gučių kostiumas, blizga, šukuosina, įdegęs vos ne Cristiano Ronaldo. Tik tai gėlių puokštė vieną, antrą pušimtą rožių, čia prieina prie mamos, sako, nu būsima uošvė, čia būsimai žmonai, sako, žinau situaciją, dabar norėčiau pasikalbėti apie visą tai, praveda jau čia į kambarį, jau mama išraudus tokia, žodžiu, trys atsisėda visi prieš jį, čia taip koja ant kojo, savo žiedus tokius, taip čia kalena, Rolexas, Radžis tokių gyvenime nematė, sako, žodžiu, viskas labai paprasta, gimsta berniukas, jo sąskaitų 1 milijonas, disponuot gali nuo pilnametystės, palieku vieną verslą, teisininkų komandą, firmą, įmonę ir studijas bus sumokėta, jokių problemų. Jeigu gimsta mergaitė, 2 milijonai disponuoja nuo pilnametystės, palieku 2 įmonės, teisininkų komandą, už studijas bus sumokėta, jokių problemų. Jeigu gimsta dvinukai, tai atitinkamai nuo to, kad berniukai ar mergaitės irgi bus taip pat atsižvelgta. Na ir aišku, yra ketvirtas pats baisiausias variantas, kurio neduok dieve, kad jo nebūtų. Jeigu įvyktų persileidimas ir čia įsikiša tėvas, tai uždeda ranką ant peties ir sako, tu išpisi ją dar kartą.